Jaunimo gatvė. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Ir du radio tyrėtojų metas laidai Jaunimo gatvė. Na, o šiandieną laidoje pas mus svečiuojasi Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojas atsakingas už visuomeninius ryšius. Labą dieną. Labą dieną. Esu prekybos mokyklos atsakingas už tuos visuomeninius ryšius mokytojas Česlovas Abrumaitis. Taigi, gal trumpai papasakosiu, kodėl aš dabar bendrauju su jumis, koks mano tikslas. Nu, aišku, savaime. Kadangi atsakingas už tuos visuomeninius ryšius, aš ieškau partnerių, draugų, ne tik Lietuvoj, bet ir už Lietuvos ribų. Mes Lietuvoj ir taip jau esam gan žinomi. Pirmiausiai, tai visi žinot mūsų rekordą. Ir vat iš karto pasakysiu, kad tas rekordas mūsų, jau žinomas ne tik tai mūsų Lietuvoj, bet ir tolimoj, bet taip kartu ir artimoj, kadangi draugiški santykiai Ukrainoj. Taigi paskutinė mūsų kelionė buvo 18 spalio išvyka į Ukrainą, konkrečiai Dniepropetrovsko sritį ir į Kijevo sritį. Kaip įvyko, kaip tie santykiai užsimezgė? Vėlgi, ieškojom ryšių, panašių profesijų, specialybių mokyklų, kurios panašaus profilio darbuotojus rengė. Ir vat kažkaip tai tokia mintis kilo jauda, kurortinis miestas, aišku, savaime. Ruošė ir padavėjus barmenus, ir virėjus, ir viešbučio darbuotojus. Ir vat pabandžiau skambyti vieną mokyklą, kitą mokyklą, trečią, ir galų gale suradau Viktorą Belakonį, įdomi pavardė. Ir kartu su juo pradėjom šitą tarimasi dėl mūsų bendradarbiavimo. Pirma mūsų išvyka buvo praeitą rudenį, berods spalio mėnesį. Po to mūsų dvi, viena tiesa dėstytoja, kita socialinė partnerė, nuvyko pas juos į tam tikrą direktorių pasitarimą, kuriame buvo pristatyta mūsų mokykla, kaip kol kas bendraujantį vienintelę su Jalta, su Krymo šituo autonominiu kraštu. Ir tai patiko vienam direktoriui iš Dniepropetrovsko srities, kad jis pradėjo atakuoti jau mus, kada jūs atvažiuosit pas mus. Aišku, savaime mes juos pakvietėm pas save. Jų delegacija atvažiavo, penki iš Jaltos ir trys iš Dniepropetrovsko srities. Nu ir aišku, savaime, kad ausimės gėjau tokie ryšiai, jiems labai patiko pas mus, aš Palangą, Trakus parodžiau. Mūsų mokykla supažindino, jie buvo sužavėti mūsų restauruotą naują skyrimį, mes vadinam pratymas mokykla, ir būtinai kvietė, kad mes pažiūrėtumėm pas juos ir gyvų žodžių papasakotumėm tai, kas vyksta pas mus. Taigi nuo 18 spalio iki 24 mes viešėjom saulėtoj Ukrainoje. Tiesa, saulės nedaug buvo, panašus oras kaip pas mus, tačiau tų žmonių šypsienos, nuo širdumas atstojo tą apniukusį orą. Nu, jo, gal prateskite, kur konkrečiai teko lankytis? Pirmiausiai mus pasitiko į Kijevą, Borispolio revuostį. Po to autobusu važiavom į Žoltąją vodą. Nu, nei toli, nei arti, 380 kažkur kilometrų. Tačiau pakeli vėlgi mes pažįstami į keli mūsų delegacijos nariai matė pirmą kartą, kad užsimezgė tokia draugystė, kad tie kilometrai tikrai neprailgo. Ir pirmas mūsų maršruto tikslas buvo Žoltąją vodą. Būtent dėl ko ta Žoltąją vodą? Dėl to, kad vanduo geltonas. Ir vat Žoltąją vodą. Tiesa, išvykos dieną mums pasakė, kada pačioje kasama urano ruda. Va, nu nebijokim, sako, kadangi ta ruda be prisotrinimo, tai nepavojinga. Taigi, nepageltonavė ir grįžom į namus. O jeigu rimtai, tai šita mokykla viena iš mokyklų, priklausančių Sansaganės centrui, Dniepropetrovsko sričiai. Turi kelias specialybės giminingas mums, tai būtent kulinarų konditerių ir pardavėjų. Nu, o pagrindas tai žemės ūkis. Gal vėliau pasakysiu, kaip šitos mokyklos gyvena, koks finansavimas jų. Būtent mokykla turi tas centras, sakysim, turi 150 hektarų žemės,
Nu ir populiarios kultūros. Kukurūzai, saulėgražos patys spaudžia šitą aliejų ir jį parduoda. Ir vat iš to jie išsilaiko. Ir tokiu pagrindu jie gyvuoja, kadangi atlyginimai mokami tik tai dėstams iš valstybės biudžeto. Aišku. Na, čia jūsų įdomų pokalbį. Teks pertraukti, kviesiu klausytojus pasiklausyti keletą muzikinių kūrinių, po kurių mes tikrai pratęsime mūsų kelionę su visais klausytojais būtent įspūdžius iš Ukrainos. Jaunimo gatvė. Toliau tęsiasi laida Jaunimo gatvė ir taip pat mūsų kelionė į Ukrainą, kadangi šiandieną laidoje mes kalbame apie tai, kaip Šiaulių profesinio rengimo centro darbuotojų delegacija vyko į šią šalį, dalijosi patirtimi. Apie visą tai išsamiau šiandieną laidoje mums pasakoja Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojas, atsakingas už visuomeninius ryšius, Česlovas Abromaitis. Na, gal ir tęskime mūsų kelionę. Paklausiu pirmiausia, kaip buvote sutikti? Nu, apie šitą truputį, žinokit, man ir gėda pasakyt. Va, kadangi visoms mūsų moterims, merginoms, jau reuose buvo įtiktos gėlės. Žinot, gal kartais mūsų lietuviai šito ir nelabai pasižymė. Matot, aš dabar kalbu gerai, kad jūs nematot, aš raudonuoju. Va, tai mums tikrai, tikrai ta pamoka. Kaip sakiau, ta kelionė neprailgo. Įspūdžių buvo tiek, kad sunku apsakyti. Aišku, vaizdai, naujos vietovės. Ir vat, nuvažiavom jau vakarė į mokyklą. Keliai, aišku, nelabai geri, tačiau ta viską atpirko sutikimas. Išėjo berniukas su mergaitės, su tautiniais rūbais. Lietuviškai iš pasveikinamus tai buvo taip malonu, kad jūs negalite įsivaizduoti. Ir vat, ant tautinės juostos, tas vadinamas karavajus, piragas, kurio mūsų sutiko. Jame mokykla, ta pati šilta aplinka, visur šypsenos. Nu, ir atrodo, kad nebūtų tų 300 su virš kilometrų, kadangi va šita šiluma, jau ir pats sutikimas nuteikia, kad vis dėlto šitas vizitas bus tikrai draugiškas ir bus tęsimas dar ne vienus metus. Šis labai čia trupučiuką įsitirpsiu. Jūs jau ne vieną kartą paminėjote, jog šiltas sutikimas, šypsenos. Į užsienį, į vakarų šalis, dauguma nuvykę iš mūsų miesto pastebi, kad to šypsenos kažkiek dirbtinės, sako tokios vakarietiškos, kaip šiuo atveju kalbant. Tikrai pasakysiu, kad sakysim, ir man teko būti ir Austrijoje, ir Vokietijoje, ir Italijoje, ir panašiai. Bet suprantat, nu gal ir negerai, bet kartais, va, jūs gerai pasakėt, jos dirbtinės. Ir kada nuoširdžiai tai sutinkama, iš karto jaučiasi ir to nepasakysi. Galbūt tai yra dar nuo seno lygio. Aš kartais sakau, ne viskas buvo blogai, kas ta buvo sena, meskim tą politiką į šoną, bet žmonės taigi liko, nuoširdumas liko. Ir manau, ir tikslas va šitų ieškojimas tų partnerių ir rasti tuos, su kuriais tikrai norisi bendrauti, su kuriais gera būti. Kartu mes ir kas liečia metodiką, kas liečia, sakysim, mokslos rytį, mes kartu derinom ir tą žmogiškumą, kadangi va šitas sutikimas mokykloje, kada kiekvienas eidamas mokinys, moksleivis, su šypsena pasako, labas rytas, dabar tiesa aš neišversiu iš ukrainiečių kalbos, bijau padaryti klaidų. Va, taigi, toks šiltas, jautėsi tas šiltumas per visą mūsų kelionės laiką. Na, aišku, savaime jie pasistengė, nu kaipgi čia Europos Sąjungos piliečiai nepasiruošti ir specialiai mums nupirko aparatą. Nu, jie paprastai geria kavą su nuosėdom, mums nupirko aparatą, kuris mums pagamino kavą. Tačiau tai yra smulkmenos svarbiausiai tas šiltumas. Nu, dabar dėl ko mes perduot. Kiekvieną kelionę važiuodamas, jeigu tu nusiteiksi negatyviai, tu negatyvai ir matysi. Bet kada tu nusiteiki matyti tas gerasias pusės, neiškelt, sakysim, aišku, savaime aš ten galiu paminėti, kad mes daug kur pažengė į priekį. Va, bet kam šitą sakyti šeimininkui, jis pats žino. Geriau iškelt, kas pasigera. Va tada ir atsiranda draugystė, atsiranda nuoširdumas. Ypatingai pedagogų tarpe reikalingas nuoširdumas, kadangi sunkus darbas, jeigu tu nuoširdus su pedagogais, tu nuoširdus ir su mokiniais. Va ir aš laikaus tos taisyklės ir mūsų ta delegacija visa tikrai, nu gal aš užbėgdamas įviškiams už akių pasakysiu, ar
uoste jau išskrendant iš Kijevo, visokiose buvo ašuros. Nors galbūt tų sentimentų mažiau, bet žiūriu į tuos du vyrus direktorius, kurie spaudžia ašurom, tikėkit manim, pasidarė labai labai graudu. Va, nu, o kitą dieną mūsų laukia kelionė į Sansaganį, būtent centras, kuriame kaime, miestelis apie maždaug 5000 gyventojų, sako, anksčiau labai daug buvo tų gyventojų, nu, kai sakau, labai daug, tai kažkur apie 20000, bet ir ant kolūkiams sumažėjo, ir aišku, savaime, jeigu kaimo gyvenvietė, daugiau ruošėmi specialybių darbuotojai, kurie susiję su kaimu, turi savo techniką, va, apdirba tuos laukus ir, kaip sakiau, gauna pajamas iš to, ką jie pridavę savo derlių gauna. Tarp kitko, centras Sansaganiai, o dar dvi mokyklos, viena nuo kitos nutolusios 307 km, kaip įdomus toks pavyzdys, nu, į vieno pusę 307 ir kitą 307 km, labai įdomu. Ir va tokie atstumai, mūsų Lietuvos mastu tai labai toli. Pas jūs sako, nu tai kasgi čia yra, nuvažiuos, sakysim, iš vienos mokyklos į kitą mokyklą. Jie pripratė prie šito. Ir aišku, savaime vėl sutikimas, vėl draugiška vakaronė, kurios metu, kas man dar kryto į akį, mes kalbam apie lietuvybės išsaugojimą, apie puoselėjimą lietuvų kalbos. Kartais pasirodo, kad tai, nu gal palikim kitos ryties specialistams. O va, man kryto akis, kad apsirengęs mokytojas, patyrė Sibiro tremtį, kalbėjo su mumis ukrainietiškai. Ne viską mes supratom iš jo žodžių, bet iš jo mimikos, iš veido, mes susidarėm įspūdį, kad jis labai labai myli savo Ukrainą. Tos vakaronės metus skambėjo ne tik tai ukrainietiškos dainos, bet ir lietuviškos dainos. Aišku, savaime buvo ragavojama šitų patiekalų ukrainietiškų. Nu kaipgi apsieit be ukrainietiškų barščių? Atrodo panašus, bet skiriasi. Va, nu ir po šitos vakarienės grįžė į viešbutį. Ryte mes išvažiavom į Dniepropetrovską, tai būtent srities centrą. Į susitikimą su Dniepropetrovsko srities švietimo ir mokslo departamentu. Ten apima kartu ir aukštai, ir vidurinį, ir darželinukus. Pasitikimo metu dalyvavo pats direktorius, jo pavaduotojas, tu tiesa pavaduotojai. Va, ir pagrindinis jų tikslas, jų noras, kad jie galima arčiau jiem būt prie Europos Sąjungos šalių, integruotis į tą mūsų Europos Sąjungą ir paimti tai, kas gera. Tiesa, jie patys pripažino, kad finansavimas tikrai, mes skundžiamės Lietuvoje, kad mažas tiesa. Bet kada pagalvoja apie juos, kada jiems reikia patiems, sakysim, užsidirbti. Su socialiniais partneriais darbas. Pas juos kažkaip dar neįpratė, kad, sakysim, kartais mūsų susiranda socialiniai partneriai. Nu, va čia mūsų prekybos skyriuje, mūsų vedėja, docentė Veršinskienė, stengiasi kaip tik pritraukti, kad baigęs tą mūsų vieną ar kitą specialybę, tu gautum darbą. Pas juos šito nėra. Tiesa, jie uždaresnė erdvėje gyvena. Mūsų ką, kartais ir mums nesmagu pasidaro, paruošėm specialistą, o jis išvažiuoja į užsienį. Pas juos ta uždaresnė erdvė, galbūt lengviau jiems ir tuos savo piliečius, darbuotojus sulaikyti savo šalį. Po to Dniepropetrovske mes lankėmės ros 5 mokyklas, įvairiaus profilio, ruošiančių įvairius specialistus. Nu, vėlgi sakau, aš žiūriu į pozityviai viską, turi būti patikt. Nu, daug kas dar lygia galbūt nuo tų senų laikų, galbūt jie ne tiek pažengė, kiek mes. Betgi vėl kartuoju žodį, nuoširdumas mūsų tinka, bendravimas tarp mokytojo ir mokinio. Tiesa, mažai mes matėm šitų jau pamokų. Mes tik bendravom daugiau su direktoriai, pavaduotojai, mokytojai. Ir vėlgi šypsenos, vėlgi džiaugsmas, kad jie gali priimti pas save savo mokinius. Kodėl dabar taip yra? Kodėl pas juos truputį atsilikė tos technologijos? Ogi paprasčiausias dalykas vėl kartuojos. Finansavimą. Va šita problema mes tikrai pažengė ir čia, aišku, savaime Europos Sąjungos dėka. Aišku. Čia vėlgi mūsų pašnekovui padėkosiu tikrai už įdomų išsamų pokalbį. Padarome keletą muzikinių pertraukėlę, muzikinių kūrinių, po kurios grįšime į eterį ir toliau keliausime po Ukrainą.
Jaunimo gatvė. Jaunimo gatvė laidoje toliau tęsime kelionę po Ukrainą, toliau kalbame apie įspūdžius iš šio šalies, kadangi Šiaulių profesinio rengimo prekybos ir verslo skyriaus atstovai neseniai turėjo galimybę nuvykti į šią šalį, apsikeisti patirtimi. Apie visą tai išsamiau mums pasakoja Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojas Česlovas Apromaitis. Dabar paklausiu šiek tiek apie mokymo sistemą Ukrainoje. Taigi, ta mokymo sistema labai panaši į mūsų. Sakysim, jie 11 metų mokosi, jeigu tai vidurinis išsilavinimas. Po 9 klasių jie priima į tam tikras specialybės ir po 11 jau taip pat specialybės, sakysim, tas pats kaip pas mus po 12 klasių. Nu, dabar jie taip pat žino apie mūsų elektroninį dienyną, žino apie nuotolinį mokymosi dėje, galimybės, nėra šitų galimybių. Ir vat šitos mūsų išvykos kartu galbūt padės jiem integruotis, kad jie kažkokius tai ryšius su ta Europos Sąjunga ir panašiai, kad ateitų į Ukrainą vat šitos naujos technologijos. Ir labai malonu, kad jie nori, jie gali tą padaryti, bet dėje, to sakysim, galbūt finansinės galimybės neleidžia jiems šito padaryti. Nu, dėl darbo, kaip sakiau, galbūt jiems lengviau, mes atviri, aš jau sakiau, mūsiškiai baigė, tikrai labai gaila, mes parašėm specialistai išvažiuoja į Europos šalis, žymiai pažangesnė šalis už mūsų, aš turiu ekonomiką, va, o jie daugiau pasilieka toj Ukrainoje. Česlovai, čia trupučiuką įsiterpsiu ir pagalvokim, mūsų, mes turime galimybių paruošti specialistus, bet neturime galimybių jų išlaikyti, o pas juos galbūt atvirkščiai? Taip atvirkščiai, bet supranta tas išlaikymas. Aš visuomet galvodavau, kad reikia mums tą jauną žmogų, gal gulė patriotinė jausmai, tegul jis pasilieka, bet kaip jam gali uždrausti geriau gyventi, gal tegul mūsų valdžios vyrai pagalvoja, mes paruošėm, o jūs padarykite taip, kad jie pasiliktų pas mus Lietuvoj ir būtų nauda neštų mums. Pat mano ir mintis, tenkiai mes apie tai pakalbam, kad kartais ir gaila tų pinigų išleistų jo mokymais ir panašiai, kad jis pasiliktų pas mus. Ačiū už atsakymą, tęsime toliau įspūdžius iš Ukrainos. Nu ir kągi, dabar šitam Dniepropetrovske mes ilgai nebuvom, vieną dieną aplankėm tą mokyklas, vėl sakau, nuoširdus priėmimas ir kartais toks galbūt pavydo jausmas, kad jūs Europos Sąjungai. Va, nu ir po to aišku savaime Dniepropetrovskas tai miestas, kuris davęs daug kosminį pramonį, būtent buvusiai Tarybų Sąjungos pramonį, ne viena raketa nepakylo iš Dniepropetrovsko miesto gamyklų indėlio ir raketas. Ir kai tik buvom tam šitam vadinamam kosmoso muziejuje, kuriam buvo parodytos visos maketai tų raketų, netgi Sputnikas, kuris buvo pakilęs į orą. Nu, įspūdis tikrai didžiulis, ypatingai ekskursijos vadovas, akademikas pats, tiesa, pensijoje dabar, papasakojo apie kiekvieną ruošimą šitų kelionių. Netgi apie kiekvieną kosmonautą, sakysim, apie Tereškovą, pirmą moterį, kosmose iškilusi. Apie jos vargus, aišku, savaime sovietinėje sistemoje gyvenant buvo ten viskas rožinėms spalvom piešimą, tačiau kada papasakojo apie tą tikrą vargą, kurį patyrė, nu, nežinau, ar čia dėl to didvyriškumo ryštusi kažkas tą padaryt, galbūt. Nu ir vėlgi, politika, kurios aš nenoriu, man svarbu mokslas ir įspūdžiai. Taigi, kita diena mūsų laukia vėlgi kelionė į Kryvoj Rogą. Tai miestas, kuris garsėjo visoje buvusioje Tarybų Sąjungoje savo metalurgijos gamyklom, kasyklom. Istorija, aišku, papasakota buvo. Ir įsivaizduokit, stovi prie karjero, o gilis karjero 400 metrų. Slaptoka teritorija, nu, bet žinot, lietuvis visur nori viską žinot, pamatyt. Galų galia prileido mus prie šito karjero, pamatėm. Vėlgi muziejus su šitų metalurgijos kombinato istorijos puslapiai atversti parodyta, kaip gaunamas tas taruda, kiek vargo įdedama, nu, pats miestas. Faktiškai Ukraino ilgiausias, 130 kilometrų. Va, nu ir vėlgi buvom
pakviesti į muziejų ir į vieną mokyklą, kuri kaip tik ruošia specialistus tai sunkiai pramoniai. Nu, kalbant apie mokyklą, nu, galbūt nėra viena iš geriausių lyginant mūsų mastų, tačiau vėl nuoširdumas, vėl tas betarpiškas bendravimas. Kas labiausiai mane sužavėjo ir užkrėtė. Na ir dar šiek tiek palyginkime mokymo sistemą čia Lietuvoje ir Ukrainoje. Nu, kaip sakiau, ta sistema gan panaši pas mus tiek aukštosios mokyklos, tiek žemesnės pakopos, sakysim, sistemos panašumas, kadangi nieko daug neišgalvosi, sakysim, kad nu, nelyginu, aš sakysim, Didžiosios Britanijos, Anglijos ir panašiai, va, mes daug ką perėmė, bet vėl sakau, nėra tai blogai, kas perimta iš ten, aišku, tobulinkai, ką pakeis, tačiau tai tik naujas technologijas, sakysim, va, nuotolinis mokymas. Tai labai puikus dalykas, sakysim, ir dirbant, ir kartu gilint žinias. Mūsų prekybos ir verslo skyriui dauguma dirbančių, kurie neturi galimybės, nenori nutraukti, sakysim, darbinės veiklos, pragyventi reikia ir kartu nuotolinių mokymusi, jis jau siekia naujos specialybės, gal populiaresnės. Ir dar vienas dalykas, man labai ir dabar aktualus dalykas, kad neruošti tų būsimų darbuotojų tam, kad paruošti. Ir vat vėlgi mūsų prekybos ir verslo skyriui kaip daroma, žiūrima, kas reikalinga rinkai. Viešbučių darbuotojus ruošim, matom, kad šiek tiek jų perteklius mes sustabdėm, atsirado naujos specialybės ir va, sakysim, nauja šita specialybė, sakysim, kasininkai operatoriai, nuotolinis mokymas, jie dabar reikalingi ir va, pavyzdžiui, jeigu paskaitai, žiūrim į spaudą, žiūrim į statistinius duomenis, kas daugiausiai išvyksta, kas daugiausiai atvyksta, ko daugiausiai reikiama ir va, kaip tik ruošimi tie specialistai, kad jie baigia mokyklą įsidarbinti. Vat pagrindinis dalykas, kad paruošti ir jam paruošti vietą. Nežinau dabar kiek procentų, tiksliai kiek, sakysim, įsidarbina mūsų baigę mokyklą, bet palyginus su kitom specialybėm, kitom mokyklom, kurias ruošia, mes tikrai įdarbinam ir paprasčiausiai vėlgi atsiranda socialiniai partneriai. Kreipiasi, sakysim, darbdavys į mokyklą ir galbūt tokiam neoficialiam pokalbį pasako, vat tokios specialybės darbuotojai mums reikalingi. O kodėl mums ne sugalvot programos pagal šitą specialybę. Aišku, jam reikia kitam. Ir vat, šitą nišą mes pilnai galim užpildyti. Mažinam šituos darbuotojus, kurie baigia, neturi darbo. Nepaslaptis baigia aukštąjį mokslą, neturi darbo. O kaip tik dabar šiuo metu labiausiai trūksta šitos grandies būtent darbuotojų specialybių. Lygiai tas pats atapyto ir Ukrainoje. Priruošta labai daug su aukštojų mokslu ir jie neturi darbo. Nu, tai va šita problema bendra, tiek Lietuvai, tiek Ukrainai. Kaigi, čia vėl padėkosiu mūsų pašnekovui už pokalbį, nu, po trumpos muzikinės pertraukėlės mes jau kalbėsime apie tai, kas numatoma Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriuje. Jaunimo gatvė. Tęsiasi laida Jaunimo gatvė. Primenu, šiandieną laidoje mes kalbame apie taip kaip Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojai delegacija turėjo galimybę pasisvečiuoti Ukrainoje, pasidalinti patirtimi, būtent šio šalies lankėsi mokyklose. Apie visą tai išsamiau mums pasakoja Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojas atsakingas už visuomeninius ryšius Česlovas Abromaitis. Na ir Česlovai, kreipiuosi į jūs, dar pabaikime mūsų kelionę apie Ukrainą, įspūdžius iš ten. Taigi, aišku, savaime, jeigu Dniepropetrovskas, tai ir Dniepro upė ir vat teko, aš netoli šitos upės, paupį važiuot, pravažiuot užtvanką ir labai didelį įspūdį paliko nedidelis miestukas Petrikovka. Būtent miestelis, kuris turi vienintelę Ukrainoje mokyklą, ruošiančią dailininkus. Nu, dailininkus būtent ne plačiaja prasme, profesionalus, bet ruošiančius tam tikrus meistrus, papuošimui tam tikrų indų ir panašiai. Atsirado paprasčiausiai, moteris ruošia, aišku, ukrainiečius barščius, burokėliai raudoni, įsitepiau ten duoną, pašautą į tą pečių krosnį. Ir nežinodama, norėdama tą duoną ištraukti, pirštais atsirėmė į šitą pečių, tai dėmes liko, galvoja vyras, ir iš ką pasakys, kodėl jo nesutikus gražiai ir nepadarius, ir neišspalvavus, išspalvų iš
spalvom papuošus šito viso pečiaus krosnės. Ir va taip gavo šitas menas, kuris tikrai šiuo metu ten labai išvystas. Paskutinis mūsų miestelis, tai būtent Pereslavl Chmelnytskį. Įsivaizduokit, 30 tūkstančių gyventojų, o muziejų apie 30. Ševčenka. Būtent tai vienas iš rašytojų, kuris tikrai užima, nu nežinau, palyginus su kuo lietuvių poetais. Tai būtent galbūt Donelaitis, galbūt Maironis ir panašiai. Tai būtent Šviesulys. Ir kaip tik jis gyveno toj Pereslavl Chmelnytskį. Nu ir vat, kodėl šitos išvykos reikalingos? Mes užmesgam ryšius su šalim, sakykim, Ukraina šalis, va. Apie mūsų žino, o Ukraina didelė, jie sužino apie mus. Ir va šiandien, ruošiantis šitai laidai, vėl pakvietimas iš Ukrainos, būtent iš Ternopolio. Ir kadangi jiems tikriausiai patiko mūsų pasakojimai, perspektyvos, ir va jie kaip tik perdavė draugams, kurie kviečia mus pas save. Tiesa, žada atvykti šiuo metu, aš sakau šiuo metu, gruodžio mėnesį delegacija iš Dniepropetrovsko srities ir iš tos naujos mokyklos, būtent Pereslavl Chmelnytskio, vėlgi 5 mokiniai ir vienas pedagogas, kurie jau kaip tik praktikuosis su naujausia įranga, būtent mūsų laboratorijai ir iš šitos žoltoje vodo taip pat 3 mokiniai ir mokytas vėlgi susipažins su naujausia mūsų įranga, kadangi ateis ir Ukraina šitą įrangą, kurią dabar mes turim. Ir vat nauda šitų ryšių, šitų draugysčių, būtent ir pamatai ir gauni naudą, būtent naudą tiek savo kaip žmogaus išprusimui, tiek kaip ir pedagogo žinioms, palyginimui, įtvirtinimui, gal gulė pagalbai. Mes taip pat padedam, jie padeda galbūt savo nuoširdumu, trūksta kartais mums to, lietuviams šito nuoširdumo, ir vat pajunti šitą abipusę naudą, tiek jiems, tiek mums. Galbūt mums kartais ir didesnį dėl nuoširdumo, jokauju, aišku. O jie po šitų įspūdžių, aišku, pamatė visą šitą, šituos įrengimus. Jie taip pat stengiasi, kodėlgi mums nepadaryt kaip pas juos, kuo mes blogesni. Va, ir va tokia nauda, toks. Ir aišku, mes nenurimsim, toliau ieškosim partnerių. Va, ne vien tik tai, sakysim, buvusiose tose socialistinio lagerio šalyse, bet ieškosim ir turim mes dabar ir Vokietiją, ir Suomiją, ir Italiją, va, ir Austriją. Nu, bet visur įdomu, visur reikia pabūti ir kažką tai iš ten parsivežti. Parsivežti visą kelio paprasme. Ne vien tik tai pamačiau, užmiršau, o pamačiau ir tą patį padarysiu pas save. Na ir manau, labai įdomu bus išgirsti visiems ir Azdu radio klausytojams jūsų įspūdžius, galbūt jau iš kitos šalies. Tikriausiai ir greitų metų. Kol kas negaliu išduoti paslapties, nes kada paslapti išduodi, paprastai neišsipildo. Taigi, laukit iš prekybos ir verslo skyriaus naujo rekordo, vėl negaliu sakyti, ir laukit įspūdžių iš naujo šalies. Žodžiu, domėkitės, laukite ir visą tai sužinosite. Nu, aš priminsiu ir padėkosiu mūsų pašnekovui tikrai už įdomų išsamų pasakojimą būtent iš Ukrainos. Primenu, šiandieną laidoje pas mus svečiavosi Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokytojas atsakingas už visuomeninius ryšius Česlovas Abromaitis. Ir mes kalbėjome apie Šiaulių delegaciją būtent viešnagę Ukrainoje. Ačiū Jums, viso ko geriausio ir iki kitų susitikimų. Ačiū ir Jums, viso gero. Jaunimo gatvė. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Toliau tęsiasi laida Jaunimo gatvė ir prasideda antroji šios laidos valanda. Na, pirmiausia, jums papasakosiu apie akciją skirtą Lietuvos moksleiviams Mastau, rūšiuoju, gyvuoju. Prasidėjusi socialinė akcija Mastau, rūšiuoju, gyvuoju kviečia visos Lietuvos 9-11 klasių mokinius rinkti pavojingas atliekas, perdegusias dujošvitės lemputės bei senas baterijas ir atiduoti jas perdirbti.
Mastau rūšiuoju gyvųjų projekto tikslas iš anksto formuoti jaunosios vartotojų kartos įpročius atsakingai rūšiuoti visas atliekas. Manoma, juk šią idėją sutikę palaikyti garsiausi šalies krepšinio klubai jaunimui yra geriausias siektino elgesio pavyzdys, teigia elektronikos platintojo asociacijos vadovas daktaras Mantas Varaška. Socialinė akcija bus vykdoma trimis etapais. Pirmojo etapo metu, tai yra šį mėnesį lapkritį, moksleiviai bus skatinami rinkti baterijų atliekas. Antrojo etapo metu, tai yra 2014 metų sausio mėnesį, dujošvičių lempučių atliekas, o trečiojo etapo metu, tai yra 2014 metų kovą, vėl bus renkamos baterijų atliekos. Kiekviename etape aktyviausiai pasirodžiusi klasė bus kviečiama į krepšinio rungtynes Vilniuje, arba Lietuvos ryto namų rungtynes, arba Kaune Kauno Žalgirio namų rungtynes. Po varžybų moksleiviai susitiks su mėgstamais krepšininkais ir galės gauti jų autografus bei įsiamžinti bendroje nuotraukoje. Nuskriausti neliks ir antrų trečių vietų nugalėtojai, jiems atiteks Lietuvos ryto arba Žalgirio žaidėjų parašais paruošta atributika. Moksleiviai taip pat turės progą į savo mokyklą pasikviesti vieną krepšininką iš pasirinktos komandos pabendrauti apie aplinkos apsaugą, sveiką gyvenseną ir sportą. Kiekvienos tarpinį etapą laimėjusios mokyklos mokiniams akcijos partneriai dovanos iki 150 bilietų į vienas krepšinio rungtynes. Gegužė bus skelbiama vienintelė visų akcijos etapų mokykla nugalėtoja. Ji įgis teisę pakviesti į savo paskutinio skambučio šventę pasirinktos krepšinio komandos narius. Na, kaip matome, ir nauda, pramoga, ir pažinimas, viskas telpa šioje akcijoje, belieka palinkėti moksleiviams sėkmės ir būti aktyviems. Jaunimo gatvė. Tęsiasi laida Jaunimo gatvė ir, žinoma, mūsų pokalbis šia tema apie jaunimą aktualijos, būtent apie tai. Tai dabar trupučiuką statistikos apie tai, kaip būsimieji studentai stoja neklausdami, kur dirbs ir kiek reikės mokėti. Galimybės įsidarbinti po studijų vienas rečiausiai internautų įvardyjamų kriterijų renkantis aukštąją mokyklą. Tai parodė atliktas specialus tyrimas. Svarbiausias veiksnys, pagal kurį internautai vertina mūsų šalies aukštasias universitetinės mokyklas, yra studijų kokybė. Su studijų kokybė Lietuvos universitetuose susiję 59% internautų komentarų apie aukštasias mokyklas ir beveik pusė jų teigiami. Dar vienas svarbus aspektas, pagal kurį Lietuvos internautai vertina universitetus, tai vadovybė ir dėstytojai. Ši tema sudaro 16% interneto vartotojų komentarų apie aukštasias universitetinės mokyklas. Kas dešimtame komentare aptariama universitetams priklausančių bendrabučių būklė bei galimybės patogiai pasiekti mokymo įstaigą visuomeniniu transportu. Mažiausiai dėmesio skiriama studijų kainai, ją aptarinėjo tik 2% interneto komentuotojų. Mažai diskutuojama ir apie Lietuvos aukštųjų mokyklų suteikiamą galimybę įsidarbinti po studijų, vos 6% internautų svarbu įgytos specialybės paklausa darbo rinkoje. Taip pat lietuviams rečiau rūpi mūsų šalies universitetų reputacijos klausimas. Jis aktualus tik 7% apie juos pasisakančių internautų. Į dažniausiai internantų aptariamų universitetų penketuką patenka Vilniaus universitetas, Kauno technologijos universitetas, Mykolo Riomerio universitetas, Vilniaus Gedimino technikos universitetas ir Vytauto didžiojo universitetas. Tiek šiek tiek statistikos apie tai. Būtent, kad būsimieji studentai stoja neklausami, kur dirbs ir kiek bus mokama, o jau po keletos muzikinių kūrinių mes kalbėsime apie tai, kaip jaunimas kviečiamas užfiksuoti stresą fotografijose. Tikrai, manau, įdomu turėtų būti. Jaunimo gatvė. Jaunimo gatvė laidos pabaigoje dar apie tai, kaip jaunimas kviečiamas užfiksuoti stresą fotografijose. Na, iš ties, manau, įdomus pasiūlymas, už kurį dar galima gauti prizo. Stresą patiria daugelis žmonių, jis tapo kone kasdienybė, tačiau kaip su juo kovoti, žino ne visi. Padėti bent iš dalies imasi keisti dvi jaunimo organizacijos iš Lietuvos ir Lenkijos. Jos užsibrėžė tikslą suteikti moksleiviams žinių, kaip atpažinti ir veikti stresą. Viena iš programos veiklus jaunimas remiamos tarptautinės jaunimo iniciatyvos dalis – fotografijų konkursas.
Iki šių metų pabaigos 16-26 metų jaunuoliai kviečiami įamžinti streso fotografijose. Greičiausiai tai nėra lengva, tačiau streso atpažinimas tai pirmas žingsnis į ramesnį ir sveikesnį gyvenimą. Tik pradėjus atpažinti ir suvokti savo emocijas, galima išmokti jas suvaldyti, sako projektą įgyvendinanti Lietuvos jaunimo centro savanorė Modesta Šopaitė. Fotografijų vertinime ir atrankoje galės dalyvauti tik tie darbai, kurie bus sukurti pačių autorių. Siunčiant juos bus nurodyti fotografijų ar fotoreportažo pavadinimas, autorius atsiūs savo kontaktinius duomenis. Nugalėtojų laukia specialūs prizai, taip pat bus surengta geriausių darbų paroda. Tikimasi, kad tai paskatins bendruomenio atstovus dažniau kalbėti apie streso daromą žalą ir atrasti būdus, kaip jo išvengti. Konkurse bus vertinamas nuotraukų originalumas, meniškumas, taip pat bus apdovanota daugiausia Facebook lankytojų pritraukusi ir patinka surinkusi nuotrauką. Organizatoriai nuotraukų laukia iki gruodžio 31 dienos adresu info@lgc.lt. Detalesnė informacija apie konkursą skelbiama Lietuvos jaunimo centro puslapyje bei Facebook paskyroje. Kągi tiek šiandieną jaunimo gatvė laidoje, aš Lina tariu ačiū, kurie klausėte ir atsisveikinu iki kitų jaunimo gatvė laidų. Jaunimo gatvė. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondą.